rašydamas kūrinį pasiimu kažkokią temą ir tai man yra kažkoks būtent tyrinėjimo objektas, ta tema. Sakysime apie šviesą šitam kūriniui, tai man įdomu buvo pats tas šviesos, ta savoka, nes kas yra šviesa, reiškia. Ta šviesa gali būti aplamai kažkoks tai vat, fizinis objektas, reiškia, su savo šviesos greičiu, su kažkokia tai parametrais ir taip toliau. Kokias būsenas mus įsukelia, tada yra tamsa, reiškia, jau priešybių kažkoks tai aspektas, reiškia, yra. Bet, sakysim, mene, muzikoje, vaizduojamas blogis, jis irgi įgauna estetinę vertę. Ta prasme, tamsa ir šviesa, kada yra muzikos kūriniai, mes tai pergyvenam be destrukcijos. Kūryba tai yra tuščia forma. Mes gyvendami, mes esam surišti labai begalės visokiausių struktūrų, kurios jau yra mūsų kasdienybė. O norint kurti, būtent geriausias dalykas, kada tu sugebi išeiti iš tų visų formų. Iš tų visų formų, visų struktūrų, kurios yra sąlygojų tavo kaip kažkokį tai, reiškia, žmogaus realybėj, kasdienybėj, reiškia, buvimą. Ir va ta tuščios formos būsena, tai yra man, ko gero, pats labiausiai inspiruojanti būsena. Kartais sąmoningai, kartais nesąmoningai, kai tu eini tai, ir iš tos tuščios formos būsenos tu tada gali kelti visokius klausimus. Ir tai yra pati palankiausia erdvė kūrybai, nes tai yra tuščia. Vienas maloniausių dalykų man ir buvo, reiškia, būtent bendradarbiauti vat, su choru, ir tai yra labai malonu, kada tu parašydamas kūrinį, kada jį kažkas atlieka. Atlieka būtent gyvi žmonės, kiekvienas kolektyvas, kiekvienas žmogus, mes vis tiek labai skirtingi ir kaip mes suprantam muziką, kaip sakysim, dirigentas supranta, kaip choro vadovas interpretuoja tą kūrinį, tai yra labai įdomus dalykai. Tiesiog netgi kartais išgirsti tokių dalykų, kur pats tu gal net atrodo neužrašiai šito ant popieriaus, bet girdi tam tikras kažkokias būsenas, kažkokias emocijas, kurios to pačiam kartais taip pasirodo naujos, reiškia, nors tavo kūriniai.